štai, kaip matote, sveikinusi iš savo automobilio šiandieną. Ir šiandien tokia diena, vat paskutinė diena, kai išvažiuoja mano draugė su savo vaikučiais, kuriuos aš prižiūriu, išvažiuoja į Rumuniją, į Latviją, na, kadangi jūs vyras rumunas, tai jie išvažiuoja, vienu žodžiu, atostogų porai mėnesių, taigi paskutinė diena, kaip aš juos matau, ir atvažiavau čia į žaislų parduotuvę kažką nupirkti atsisveikinimui, mergaitei. Nu, bus matyti, kažką nupirksiu vaikučiams, kokių žaisliukų ar kažką, nežinau. Ir, o šiandien oras toks nuostabus, tai saulė taip kaitina, karšta, vat apsimoviau tą maikutę, tą, kur nusipirkau nesenai. Tai liuks pats tas, va. Nu kągi, ilgai netempiu ir skubu į žaislų parduotuvę. Tai su parduotuvėje žaislų dabar galvoju, ką čia nupirkti. Na, aš kažkokią smulkmenėlę gal norėčiau nupirkti, nieko tokio daug, nenoriu ten išlaidauti per daugiausia, nes ir neturiu tų pinigėlių tiek, kad galėčiau išlaidauti ten. Na, šiaip ieškau Shopkins. Dabar žiūriu, va, jinai mėgsta šiaip, va, tokius iš Shopkins, nežinau, čia kainuo 6,50 atrodo, na, nežinau. Aš mačiau mažiukų, tokių būdavo, tokių atskirai. Nežinau, tikriausiai, kas turite vaikučių, mergaičių, gal tikriausiai, nežinau, ar Lietuvoje tokių yra, bet tikriausiai, kad yra. Nes žinau, kad vaikai labai tokius mėgsta. Ten ta mergaitė, Melanie, tai labai tokius mėgsta, dabar taupo, tai na, kažkokį paimsiu, va čia toks batukas yra. Painuosi, bet jinai tokį mastardą turi. Reikėtų kažkokį paimti, kur jinai nieko neturi. Galvot, kokį didelį radau. Čia yra, tokį rožinį turi. Batukas, pautukas, kas čia dar yra. Toks žalias pandukas. Na, nežinau, gal šitą paimsiu, nors kelis jinai turi tokius, net nežinau. Tai, pamačiau, padėta, va. Va, apie šitoks mažus krepšelius kalbėjau. Va, tokie fainučiai ir čia taip du surprizai tokie įdėti yra, vat. Ar čia jau parašyta, va, kas viduje yra? Ai, ne, čia va visur vienodi, teisingai, tie patys, vat. Ir čia toksai paveiksliukas ir čia. Na, tai paimsiu du bet kokius ir viskas tikriausiai. Ir dar vieną tokį, tokio tipo dar paimsiu. Ir viskas, na, bet čia vat šaldytuvai jinai turi. Tokio, man atrodo, neturi, kiek skainuoja čia. 16 eurų. 25 atsit, bet jinai parduotuvė taip pat turi, tai. Na štai, paimsiu, 3 žaisliuks, va. Na, o čia daugiau, va, pilna žaislų, įvairiausių barbių, kaip matote. Kas čia Monster High? Irgi mano krikšto dukra anksčiau labai mėgdavo tos Monster High, tai iš proto eidavo. Va, tokias lėles va pirkdavo. Barbie, Barbie. Na ir štai. Oi, iškrito. Na kągi, einu sumokėsiu ir važiuosiu dar į vieną parduotuvę, gal kokią suknelę nupirksiu ar kažką, na nežinau, dar į Dunesorės nuvažiuosiu ir pas draugę važiuosiu. Na, kiukas. Ką nupirkau? Nupirkau du tokius krepšelius ir vieną tokį. Ir dar ten yra mergytė, 7 mėnesiukų, bus 8 greitai, na jei dantukai auga, tai nupirkau va tokį už 4 eurus. Čia tokie kaip apyrankės, kai tik susidėlė tokie ir čia minkšti tie burbuliukai, kaip tik dantukams, vat rašo. Rašo nuo 3 mėnesių, na, manau, kad tiks, bus pats tas. Na, taigi, važiuojam dabar. Važiuoju Dunestorė. Važiuoju Dunestorė. Kas nežinote, kokia čia parduotuvė, galiu jums parodyti pavadinimą, jeigu ką. Kad, kur čia yra, vat, Dunestorės. Tiesiog tokia parduotuvė ir oj, saulės pigina. Ir dabar eisiu, na, kažko pažiūrėsiu iš drabužių, gal, nes yra 3 vaikai, berniukas 7 mėnesių ir dar 6 mergaitė 6 metukų. Tam berniukui kokią maikę nupirksiu, jam 12 metų.
kokius šortus ar kažką atostogams, nežinau. Einu kažką pažiūrėsiu, kas gero, ką gero rasiu. Nu va, vaikams dovanėlės jau atvežiau. It's for you. Oh my god, thank you. And this is for you. I hope it won't be... Are you serious? I hope it will be okay. It won't be too small or something. How many things do you buy? Two blouses and one shorts. I thought you can change it, you know, like... Oh my god. I hope you like it. I'm bringing this to Romania. Thank you, Gintara. Aww, you're welcome. You're welcome. You're beautiful. Oh, thank you. And where is Melanie? Melanie is upstairs. Good. Are you really happy? Put you on your waist. Is it okay? Yep. Because it wasn't larger. Like I took 27 inches. So yeah, it says 26 inches actually. Yeah, but it's okay. It's okay. Okay. It's okay. You made me really happy. Yeah, I'm glad. I'm glad. Taigi, vaikiukas labai laimingas ir dabar einu pas mergyčių. Einu pas mergaitę dabar. Einu pas mergaitę. Привет! Кто что я тебе принесла? Я не знаю. Ну, приходи. Ой, чем мергайте свой комбарис такси. Ой, я устала пока лестницы. Зашла? Ну вот. Это... Для Софии. Да. А это все для тебя? Одежды? What? Одежды не купила, потому что... Ой! Ты такая хорошенькая. Ты счастливенькая, да? Ну давай, открываем, да? Сюрприз, это будет два сюрприза. А и там сюрприз есть, да? Да, сюрприз. Одежды, ничего, что одежды не купила тебя, платьюшку, ничего, да? Потому что денежки не было, уже шопкинцы стоило так. Знаешь, тебе мамочка купила уже, наверное. Now I have to take my shopping list. А если нету и такого нету, да? Нету. Люкс. And now I have to take my shopping list. Where's давай. My shopping bag? Пожурим, каща. Yeah, это будет потом. Ты высоши та вещи, Саня? О, у меня брош! Это брош, это клинк. Породик. Не надо дарить. А, стой. Okay. Стой, студентам прокачу. Я знаю, кто это. А ты считаешь вещи с Латвии? Да. А. Какая четка такая, брош. Я сказала, это будет четко. Ну. Thank you. Че не крепи демеса, она ногой нубирея, шик тек, его реке персилакоти, бет. Какая файнуля. Tokios neturėjai. O, iš kur tu knygą gavai, pirkai? Ne, yes. Wow. Very cool. So looks nice. Put shorts on. Put shorts. I wanna see. There. Is it not too big for blouse? No. Good. Oh, look. So cool. Это миксер. Yes, nice. Candy. Это такой капкейк with cream and strawberry. Да, cream, strawberry. And bag shopping. И bagsy. И это Софии такой маленький. Oh, you look so good with this. Thank with this. You, oh my god. You wanna wear it and remember me. Inside the room to show how beautiful I did it for your special. Oh, aš atėjau pas šitas vaikas, man daro masažą. Atėjau masažuoti šiandien pas jį, man darys nugaros ar kojų masažą ar kažką. Wow. Oh my god. So cool, so nice, so dark and so relaxing, so enjoying. Jesus Christ, so nice. Kaip fainai padarė. Įsima 5 eurus, aš jam duodu už viso kūno masažą, galima pasakyti. Jis išmoko per YouTube, žiūrėjo, išmoko masažuoti. Tačiau vieną kartą dariausi, tai jie tau, kai fainiai buvo, jis tikrai moka. Liuks. You are so cool, Andrew. I can't wait when you come back from holidays. Ну, parodik. This last one will be open. Can I open that? No, I open it. И теперь
Pažiūrėkite, kokį batuką. Toks fainas batukas buvo šitame krepšelyje. Po to šitas va buvo. Koks fainas. Dabar turės du tokius. Fainai. Liuks. I open for you. Okay. But don't tell me who is it. Yeah, okay, close your eyes. Painoliai kokie. Nu ir last one, show me fast. Chips. The same. Show me. Ar у тебя уже есть такой? Да. Ну тогда будем отдать, знаешь, кому? Габии. Я же к той мергайте отдаться что-то. Ну, nice, ну. I like this one. Ну, почти все у тебя новые, только один. Ну, окей, будет массаж. Айва, породик своего Шопкинсус, че? Во че ее Шопкинсы, как она тури, тури токе дежуте, как я сказал, тури шальдитува, тури виса пардотуве, ва. Ва, файна лабай. Читас. Ва. Man pačiai aš saugus ir man patinka tokie mažiukai. Labai mėly, fainučiai. O, druzija prišly, da? Novai. I need to take my booklet. Pamoš, ne? Я теперь буду массаж с Андрюсом делать. Да, но мне надо так take stick. Ну, конечно, помогу. Мне надо все take. Well, you can do it by yourself. Вот это. Mes vaikštom, vaikai ledus valgo. Sofija va. Žiūri kažkur. Sopačka. Žolytė žaliuoja. Tiesiog puiku. Oi, aš susiraukus, nepasėmiu savo kinukų nuo saulės. Tai nelabai kas man dabar. Nu ką, va, jau atėjom vidinės torės. Andriui va ledas iškrito iš rankų, va. Ir viskas, va, nebėra. You want more ice cream? Melanie va dar valgo. Sofija slepiasi nuo saulytės. Oh yeah, it's amazing. Šiandien sakyti sekmadienis, tai nedaug mašinų yra. Va. Turim kažkokį sėlinuką nupirti tokį Sofijai, kur valgo ir kažkaip pikrenta, ten toks turi būti tokia nišelė, tokia, kad maistas įkristų. Na, vienu žodžiu. Ui, kažkai nepatenkinto. Kažkai, pas kitėm nemato, jo, kitėm. Jo, va. Iškoti to keilinuko. Specialaus kažkoks guminis ten turi būti, man atrodo. Nuėsim, pažiūrėsim. I don't know, Andrew. Tai va, tokį va. Štai tokį va. Explorer, čia yra iš Tommy Tippy. Toksai va, kur čia įkrenta į vidų. Va taip va, toksai. Vaikai. Ir dar obolių organinių, mačiau, nuolaidos euras 50, tik 3 kainuoja, tai va, organiško obaliukų pagriaušti. Na ir einam. Nežinau, that's it, we go to pay, yeah? Ok, let's go. Kupirsi kapetko. Kupirsi kapetko. Aš tai vaikiukai beždžioniukai. Kur jūs vaikiukai beždžioniukai? You are like little monkeys. Sopačka dar per maža. Va. Akiai čia nesimato nieko. Daviau tokį užkanduką tokį pagriaušti, jai kaip ryžių krispį tokį. Su obolių skoniu, tai va, mėgau jis mažoji. What's happening, kids? Her ice cream, the bacteria fell out. What's happened? The things from the tree fell inside and she's eating it. Nothing, maybe some leaf or something. No. Gėlytės užmačiau, va tokias. Samėlos, fainas gėlytės.
čia nuvarė. Kaip tu greitai? Nu, ilga nebuvo, bet ten šiek tiek tik tai spaudusi. Bet vis tiek tvarkingiau atrodo, kai nusipjauna. Čia šalia žmonės, tai iš viso jie trumpai pjauna žolį. Mes prieš tai trumpai kažkaip labai trumpai bijau, kad tokių akmenukų nepakliūtų į tą mašiną, nors sugadinti. Aš turiu čia du maišus, jeigu ką supiltai žolį. Ir paskui ten nunešim, va ten. Už. Ką? Ai, nuvešim. Nu... Akmenų paskui prilys, ar ko? Šitą pusę dar, va, reikia nupjauti. Tokie kupsteliais, va, tokie už žolį ilgoka. Kas čia guli? Kas čia tokia guli? Kas čia medūza? Mendoza, medušiau tu. Iš karto už pakaliuką man savo kišo atsėti jie glostik jau, atsisėdavo taip ir... Jokinga esi, aita jokinga, aita jokinga. Meda! Kas čia tiek medušiau? Ką čia tėtis daro? Meda! Tėtis žolė pila. Kur lendi, medūsiau, kur lendi? Ką čia radai, meda? Žiūrėk, visą pasišiaušusi. Ką čia radai, medūsiau? Kas čia? Čiupti nori? Ką tu čiupti nori? Ką? O, tu čiupsi? Būsi, kas čia? Sučiup, sučiup. O, ne. Gerai, einam. Užtenka dar susižeisi, paskui taip bus. Kur tu? O, kažką pamatė. Ką jinai čia pamatė? Visa nugara pašiaušta. Vadegai viršų tik tais. Einam. Einam, žiūrėk, kur tėtis nuėjo. Kur tėtis? Meda, neįdomu, jau tėtis niekas jau jinai. Kur čia lenda? Meda, einam. Meda, aš einu. Mamytė tave palieka. Meda, einam. Negaliu aš jas čia taip palikti, nes čia yra kiti žmonės gyvena dar. Kokie vaikai eis ar ką dar užpuls ką nors. Tai va. Nei. Nu va, žolytė trumpa, faina. Na ką, tuom tikriausiai ir aš baigsiu šį sekmadieninį video. Ir noriu parodyti, kad ką dabar veiksiu, eisiu valgyti arbūzą. Taip, visą šitą žadu sudoroti, aš viena pati. Taigi, mėlėjai, ačiū, kad žiūrėjote ir iki pasimatymo sekančiose video. Iki!